Labadiena, brangus mano kanalo žiūrovai. Ir vėl aš, Kristina, šiandieną esu kartu su jumis savo jaukioje virtuvėlėje. Ir šiandien aš noriu su jumis greitai, paprastai ir nesudėtingai pasipuošti štai taip tortuką. Pasidaryti štai tokius papuošimus, toperiukus ir greitai viską sudėti, tortuką įsilyginti ir štai toks rezultatas. Neįsigaskite, tai tikrai nėra sudėtinga, ypač pradedantiesiems kepėjams tai gali atrodyti, wow, čia kažkas sunku, nepadarysiu. Ne, žinokit, nieko panašaus. Tai yra pats paprasčiausias puošybos būdas, su kuriuo šiandieną ir susipažinsime. Tortukas mano yra iškeptas, jisai yra šokoladinis, mano firminis šokoladinis tortukas, kuris yra be galo skanus, o kremo skonis panašus į šokoladinių ledų. Ir ką pirmiausia mums reikia pasidaryti? Mums reikia išsilyginti tortuką ir tik tuomet pradėti puošti. Šiandieną tortukas bus Stitch tema, tai labai smagus, linksmas filmukas, kuris dabar yra tikrai ant bangos. Ir kad išsilyginti tortuką, aš pasidariau sviestinį kremą su kondensuotu pienu. Man šis kremas yra ne tik skanus, bet man su juo labai patogu dirbti, kadangi jis lygiai taip pat yra skanus ir jį visai nesudėtingai aš galiu nudažyti. Naudosiu dažymui progel dažus, realiai aš jau daug metų dirbu tik su progel dažais. Ir pirmas sluoksnis, išlyginimo sluoksnis, jis neturi būti idealiai lygus. Aš gal taip pasidėsiu, jūs geriau matysit. Tiesiog pirmų sluoksnių mes lyg surinktume visus trūpinius, visus nelygumus į vieną. Ir tada dėsiu tortuką į šaldytuvą. Kuriam laikui jį palaikyti, aš irgi jums, brangus mano žiūrovai, negaliu tiksliai pasakyti. Tai priklauso, kiek jūs arba mano šaldytuvas šaldo ir kokio jisai yra šaltumo viduje. Tiesiog pirmas sluoksnis yra pats ploniausias, tai 10-15 minučių, manau, tikrai pilnumoj užteks. Ir tuomet aš dėsiu antrą sluoksnį. Jeigu, matot, kaip trupiniai nenori susirinkti, bet nieko, mes juos surinksime. Ir tik tuomet, kai pirmas sluoksnis pašals, pastings, aš dėsiu antrą sluoksnį. Antras sluoksnis gali būti storesnis, bet jeigu tortukas dar nebus norimo lygumo, tuomet dar dėsiu trečią sluoksnį sviestinio kremo ir tik tuomet ant viršaus dėsiu jau nudažytą kremą. Tai yra, formuosiu tą spalvą, tą dekoraciją, kurios man reikia. Realiai viską surinkau, kas norėjo čia pradžioje birėti ar trupėti. Tortukas mano yra surinktas ryte, vakar iš vakaro išsikepiau biskvitą, o šiandien ryte susitepiau ir dabar pas mane yra vakaras, aš neskubėdama tortuką pasipuošiu, kadangi kremas gerai sustingo ir jis kuo puikiausiai laiko formą. Ir dabar, aišku, jeigu dirbant matome, kad mūsų padėkliukas išsipurvino, brangus mano žiūrovai, reikėtų padėkliuką valyti kas kartą, kai uždedama kremo, kadangi jis yra dar nesustingęs, tai jį tikrai yra labai patogu išvalyti. O po to jau, kai išimant iš šaldytuvo, kremas būna apstingęs, tai tada jau reikėtų jį peiliu pabrūžinus nuimti. Aš visuomet, kai darau tortukus, darau kelius darbus vienu metu, nes tai yra žymiai patogiau ir susitaupo laikas. Tiesiog to, kol mano tortukas stingsta šaldytuve, aš galiu tam tarpe daryti dekoracijas. Kaip ir minėjau, tortukas yra Stitch tema, štai uždėsim tokį toperiuką. Šis paveiksliukas yra atspausdintas ant paprasto storesnio kartoninio lapo. Ne ant pačio storiausio, nes mano printeris nelabai nori draugauti su storu popieriumi. Bet brangus mano žiūrovai, jeigu žiūrit mano video, įvairius video receptukus ir patarimus, jūs turbūt esate matę video, kuriame aš tiesiog su jumis kalbuosi, kad ant tortuko neturi būti būtinai tik valgomos dekoracijos. Nes dažnai mes iš interneto užsisakome įvairiausius paveiksliukus, kurie nėra padaryti uždėti ant maistinio popieriaus, o tiesiog uždėti ant paprasto kartoninio popieriuko, arba mes turim juos iškarpyti, ar jie jau ateina iškarpyti.
Taip pat mes galim užsisakyti įvairiausių lapelių, aišku, jie būna net tokie, jie būna iš, pavyzdžiui, vienspalvio žalio popieriuko, bet aš jį atsispausdinau ant paprasto kartoninio lapo, pasiėmus iš interneto įvairiausių paveiksliukų. Čia yra ne ant maistinio popieriaus, ant paprasto kartono, kurį aš iškarpiau. Gal čia yra ant maistinio popieriaus, ant taip vadinamo vaflinio popieriaus paveiksliukai tie patys uždėti. Tiesiog gal skiriasi kažkiek atspalvis. Tiesiog, kai darom nemaistinės dekoracijas, manau, mums tai reikia įspėti klientus, kad brangus klientai ant tortuko, prieš valgant tortuką, dekoracijas prašau nuimti. Ir viskas. Nes žinot, kartais ne visi supranta, pačiupinėja, gali pradėti valgyti. Mums reikės, kad pasidaryti ant tortuko tokią dekoraciją, reikės didesnių medinių pagaliukų, iešmelių, izoliacijos, aišku, žirklių. O ant maistinio popieriaus, kai darysiu, tai mums reikės cukrinės masės, vandens, teptuko ir kuom pjaustysim. Ir žinoma, kuom kočiosim cukrinę masę. Visą tai mes kartu pasidarysim ir intervalais, pakol stingsta tortukas, aš vis kažką darysiu. Ir jau esu pasidarius valgomas dekoracijas, jos atrodo štai taip. Pasidariau ir ant štai tokių iešmelių, kadangi ant torto bus galima įsmeigti. Sakau, truputį skiriasi spalva ir jie žymiai yra trapesni, nei būna padarytas dekoracijas ant paprasto popieriaus. Atsispausdinau vairiausių gėlyčių. Čia yra plonesnės gėlytės. Uždėjau ant plonesnės cukrinės masės, kadangi jos klijuosis ant pačio tortuko. Jų nereikės įsmeigti. Bet tos dekoracijos, kurios būna įsmeigiamos, aš visuomet darau truputėlį storesnę kočiovoji cukrinę masę, kad būtų man patogu įkišti dantų krapštuką arba medinį iešmelį. Kaip pavadinsim, taip nepagadinsim. Ir dabar pirmiausia, ir kai džiovinu, ypač jeigu cukrinė masė planiau iškočiota, tai jeigu štai padeda džiūti, toks vaizdas, kad užsilanksto kraštai. Tiesiog aš visuomet va taip džiovinu, kad cukrinė masė būtų viršuje. Žymiai greičiau išdžiūna. Ir brangus mano žiūrovai, jeigu daro tokias valgomas dekoracijas, geriau pasidaryti prieš 2 dienas arba iš ryto ir šiltai laikyti, kad iki vakaro sustingtų, nes kuo didesnės cukrinės masės sluoksnis, tuo cukrinė masė sunkiau ir lėčiau džiūna. O kad mums kuo puikiausiai laikytų formą cukrinė masė ir stovėtų įsmeigti paveiksliukai, topieriukai, mums reikia, kad cukrinė masė pilnumo išdžiūtų, nes kitaip links, ypač jeigu didesnė dekoracija. Tad kartais atsispausdinti ant maistinio paveiksliuko yra žymiai patogiau ir greičiau. Na ir dabar reikia gražiai išsikarpyti, nes internetu perkant įvairius įsmeigimus su gimtadieniu, su vardu, su paveiksliuku, tikrai jie nėra padaryti ant maistinio popieriaus. Tai tikrai neapsikraukit, mano brangūs žiūrovai, ir kai puošiat tortukus, nesistengit visada visas detalės padaryti valgomas. Ir štai toks paveiksliukas, jisai bus ant torto viršaus. Paimsiu 2 didesnius pagaliukus ir tiesiog aš juos iš kraštų štai taip priklijuosiu su dvipusės izoliacijos pagalba. O po to jau dydį reguliuosiu. Jeigu aišku pagaliukai man bus per dideli, aš juos tiesiog nugnybsiu, sumažinsiu. Nelaušiu, nes žinokit, laužant lieka labai tokie atsižerpetoję kraštai, kurie gali papulti tortukų ir klientas, žmogus, vaikutis ar suaugęs gali tai suvalgyti. Mums tokių problemų tikrai nereikia. Dabar tai tikrai nesudėtingas darbas. Ir tiesiog taip užklijuosiu. Brangūs žiūrovai, aš labai tikiuosi, kad ir ši video pamokėlė jums yra naudinga. Jeigu taip, nepagailėkite paspausti pirštuko į viršų, uždėti komentarą ar tiesiog su manim pabendrauti. Ačiū, kad visada esate kartu. Ir viskas, štai mūsų toks įsmeigiamas topirukas, įsmeigiama dekoracija yra padaryta. Ir dabar pats laikas tortuką apdengti antru sluoksniu sviestinio kremuko. Pirmiausia, pradėsiu nuo viršaus.
Jeigu pasidarėt sviestinį kremą ir jisai bestovint jums pradėjo stingti, ypač jeigu dirbamoje patalpoje yra vėsiau, tuomet galima jį pašildyti keletą sekundžių mikrobangų krosnelėj arba tai padaryti su garų vonelės pagalba. Dabar dedu žymiai storesnį sluoksnį, nei dėjau pirmą kartą, nes dabar jau aš po truputėlį lyginsiu tortuką. Turbūt jums įdomu, kas čia per lėlytės už mano nugaros. Brangus mano žiūrovai, tai dar vienas mano pomėgis, mano hobis daryti štai tokias gražias įvairias lėlytes. Tai yra mano naminukai. Kristinos lėlytės, Kristinos naminukai ir raganėlės, kurios neša sėkmę, laimę, gerovę ir turtus jūsų namučius. Jeigu jūs norite įsigyti štai šį grožį, naminukai, raganėlės, jūs galite susisiekti su manimi, nes lygiai taip pačiai kaip ir su tortukais, lygiai taip pačiai ir su lėlytėm. Kiekviena lėlytė tai yra unikalus meno kūrinys, kuris yra vienetinis. Kitos tokios lėlytės nebus. Taip, galima padaryti panašius drabužėlius, plaukučius, bet veido išraiškos šypsenos padaryti antrą kartą neįmanoma. Tai yra vienetiniai variantai, kurie suranda savo namučius. Ir labai džiaugiuosi, kai eilinis naminukas nukeliauja į jam skirtus namus. Ir dabar mentelės pagalba aš, sukdama besisukantį padėklą, pralyginsiu tortuko šonus. Kai lyginu, niekada nedidu, kad mano mentelė būtų štai taip stačiai. Tiesiog biškį va taip priglaudžiu ir tada suku padėklą ir taip pralyginu tortuką. Perteklių visada reikia nuimti, nes jisai po to lieka ant tortuko ir tiesiog sunkiau lyginasi. Tas perteklius jisai niekur nedingsta. Na ir trečias sluoksnis mano bus jau su spalvyte. Biškutį korėtas, tai yra toks purus korėtas sviestas, sviestinis kremas, kadangi neišmaišiau, o reikėjo gerokai išmaišyti, bet nieko baisaus, kadangi aš dar dėsiu vieną sluoksnį. Ir prieš dedant aš tikrai labai gerai išmaišysiu sviestinį kremą. Realiai žiūrėkit, viskas pas mus išėjo gerai. Dar truputėlį išlyginsiu viršų ir vėl dėsiu tortuką į šaldytuvą iki pilnumo, iki sustingimo. Dažnai manęs po tokiom video, kai lyginu, klausia, kiek laiko laikyti šaldytuve. Brangus mano žiūrovai, laikom tiek, pakol palietus pirštuku, kremas būna sustingęs kaip ledai. Kur pirštuką kišant, kremas, jisai nei kiek nereaguoja. Na, įsivaizduokit, kai sustingsta į ledą, ar ne, čia aišku nebus kaip ledas, bet kaip sustingsta sviestas. Tai va, iki tol reikia laukti. Gal pas jūs sustings per 15 minučių, o gal pas kažką sustings per valandą. Čia vėl, žinau, kad irgi priklauso nuo temperatūros, kuri yra šaldytuve, ir nuo sluoksnio kremuko. Be abejo, šio sviestinio kremo receptuką aš paliksiu po video. Bus įdėta nuorodėlė, jums reikės ją paspausti ir jūs įkrisite į tą video, kur yra gaminamas būtent šis sviestinis kremas su kondensuotu pienu. Viskas, dedam dar kartelį į šaldytuvą ir aišku, aš pavalysiu padėkliuką. Matot, pastovi kremas ir jisai gaunasi toks kaip pilnas oro. To mums tikrai nereikia. Jeigu neįsimaišo šaukšto pagalba, tuomet, žinokit, geriau įsijungti mikserį ir gerai pramaišyti, kad tas oras išeitų. Nes va tada gaunasi toks nelabai lygus, lik pilnos oro kremas. Jisai turi būti toksai vientisas, be jokių tokių burbuliukų ar tarpelių. Pamaišant, tas oras iškeliauja. Dabar įsikarpysiu kelias gėlytes ir lapelius iš maistinio popieriaus. Tai yra gėlytės yra atspausdintos ant vaflinio popieriaus. Taip pat dažnai sulaukiu klausimų, ar verta įsigyti spausdintuvą, koks jisai turi būti. Brangus mano žiūrovai, šiuo metu yra begalė daug įvairiausių spausdintuvų. Modelis nėra tiek svarbus. Svarbu, kad rinkinyje, ypač kai perkate, būtų spausdintuvas,
dažai, kasetės, kurios užsipildo maistiniais dažais ir dar dažų. Ten 4 gal spalvos ar 5, dabar bijau sumeluoti, vien todėl gerai, kad jūs žinotumėt, kai šitie pasibaigs dažai, kokiais dažais jūs turėsit užpildyti kapsulės, kasetės. Bet yra vienas didelis bet. Jeigu jūs kepate tortukus retai arba kepate dažnai, bet labai retai jums reikia štai tokių įvairiausių dekoracijų, tuomet nelabai paturi įsigyti tokį spausdintuvą. Kodėl? Ogi todėl, mano brangų žiūrovai, kad su tokiu spausdintuvu ir maistiniais dažais, tokiom kasetėm reikia dirbti dažnai. Jeigu mes tokį spausdintuvą naudosime 1 kartą į mėnesį, 2 kartus į mėnesį, tai labai greitai tiesiog dažai uždžius ir tada prasideda, arba reikia keisti galvutę, arba kažkas moka merkti, pamerkti, išvalyti, arba pakeisti dažus. Bet vėl, kartais dažų kapsulių pakeisti neužtenka, nes būna pati galvutė uždžiūvusi. Tai vat, perkant, prieš įsigijant tokį pirkinį, jis yra tikrai nepigus. Nežinau, kaip Lietuvoje čia kainuoja virš 200 svarų. Lietuvoje, aš manau, irgi panašios bus kainytės. Tiesiog jūs pagalvokit, jeigu jūs kepat dažnai ir jums dažnai reikia popieriukų, įvairiausių paveiksliukų, tuomet taip apsimoka turėti, nes pirkti kas kartą atskirai, tai žinokit, irgi kainuoja tie popieriukai, įvairios tos maistinės dekoracijos, bet jeigu jums to prireikia retai, į mėnesį kartą ar 2, tai žinokit, tikrai neišlaidaukit, nes pinigėliai bus išleisti vėjams. Labai tikiuosi, mano brangūs žiūrovai, kad atsakiau dar vieną jūsų klausimą, kurį užduodate tikrai dažnai. Tai vat kartais labai gerai atsakyti 1 kartą, ne 100 kartų parašyti. Tiesiog, jeigu dirbam daugiau su bezė kremuku, tuomet patariu niekada nedėti, va štai taip padėti dekoracijos ant bezė kremo. Bezė kreme yra, vis tiek tas baltymas, vis tiek toks drėgnesnis, puresnis. Ir tokios dekoracijos labai greitai ištirps. Tiesiog visada darykit kaip aš, apsaugokit mūsų dekoracijas, maistinį tokį popieriuką uždedami ant cukrinės masės. Tai yra paprasta cukrinė masė, aš jos nedarau, irgi dažnai yra užduodamas klausimas, ar jūs darote cukrinę masę ir koks receptas. Žinokit, tikrai nedarau. Pačioje pradžioje, kai pradėjau kepti, aš įsivaizdavau, kad pačiai pasidaryti cukrinę masę yra žymiai pigiau, saugiau, taip toliau ir panašiai. Žinokit, mano patirtim tai yra nieko panašaus. Ir ne todėl, kad aš tingiu ją daryti, o todėl, kad man jinai ne visada gaudavosi tokios konsistencijos, kokios reikia. Vis tiek ten yra žaidimas, tampimas, minkimas, o čia nueini į parduotuvę ir nusipirki jau padarytą cukrinę masę. Nusipirku, jeigu kilogramą, tai aš tą cukrinę masę, kurių dažyti, irgi dažau progel dažais. Aišku, juodą ir raudoną cukrinę masę paturiu pirkti, nes norint iš baltos padaryti raudoną arba juodą, reikia pridėti labai daug dažų, o kai pridedam labai daug dažų, pasikeičia cukrinės masės konsistencija ir, pavyzdžiui, torto apdengimai jau netinka, jį tiesiog plyšta. Tad visada perku baltą, perku juodą ir raudoną, o visom kitom spalvom aš nusidažau. Ir dabar paprasčiausiu vandeniu, tiesiog vandenukas kambario temperatūros, nereikia šilto, nereikia šalto, be didelio pertekliaus turim ištepti cukrinės masės lakštą. Aš bekalbėdama iškočiojau cukrinės masės lakštą, o darbinį paviršių pabarščiau kukurūzų krakmolų. Man labai patogu, žinokit, dirbti, jisai neturi skonio, labai konsistencija kaip pudra, o jeigu galima, aišku, dirbti su cukraus pudra. Jinai yra ir taip saldi cukrinė masė, dar cukraus pudra saldi ir cukraus pudra, ją palietus mes galim jausti, lyg tarp pirštų būtų daug tokių kaip mažų krisliukų ar ne, gabaliukų, o krakmolas jisai tiesiog kaip pudra, ar ne, man labai labai patinka. Ir labai nepridėdami daug vandens, kadangi paveiksliukas gali pradėti tirpti, tyšti, aš tiesiog vis patepu, pamozoju, patepu vandeniu ir dabar padėsiu savo iškarpytas dekoracijas iš cukrinio, iš maistinio popieriaus. Ir viskas. Ir dabar mums tai reikia detalės išpjauti.
pjaustyti iš cukrinės masės dekoracijas, geriausia kokiu aštriu peiliuku ar specialiai skirtu tam peiliuku, nes jeigu bukas peilis, labai sunku išpjaustyti greitai ir švariai, kad neliktų daug cukrinės masės ant dekoracijos. Tiesiog, jeigu nusijama negražiai, tai aš dar pirštais paformuoju, dar galima apsukus pataisyti, kad viskas atrodytų lygiai ir gražiai. Ir kai džiovinsiu, aš vėl apversiu štai taip. O jeigu reikia man, kad dekoracija stovėtų, tiesiog irgi paimu medinį pagaliuką, vos įmirkiu į vandenuką ir įsmeigsiu. Geriausia daryti taip. Ir dabar štai taip dėsiu, kad dekoracija išdžiūtų. Džiovinu nedažniausiai, realiai visada ant kepimo popieriaus, ten, kur šilta, ypač kur gerai vedenama, nes cukrinė masė nemėgsta drėgmės. Tuomet jinai labai lėtai džiūna. Ta patį sviestinį kremuką aš nudažiau su progel dažais. Tai yra rūžava spalva ir štai tokia žalia laimo spalvos. Žalios citrinos. Ir dabar žinoma, pirmiausia viską gerai išsimaišysiu, nes kremukas pastovėjo ir vėl jisai toksai pasidarė lengvas, purus, kaip debesėlis. Tadam! Ir dabar reikia paskutinių sluoksnių, trečių sluoksnių apsidengti tortuką ir išsilyginti. Čia apačioje turi būti tokios žalsvos spalvos tortukas, o viršus ir daugiau nei pusė tortukas turi būti gražios ružavos spalvos. Tad pradėsim nuo apačios. Irgi tokiu gan storesniu sluoksniu dėsiu sviestinio kremo, kadangi mentele reikės viską gražiai išlyginti. Brangus mano žiūrovai, labai lauksiu jūsų komentarų, ar jums naudinga ši video pamokėlė, ar naudingi patarimai ir ar jūs jais naudojatės. Man tai, žinokite, yra tikrai svarbu, nes kartais įdedu video, lyg yra laikų, peržiūrų yra, komentarų nėra ir nesuprantu, ar tai reikalingas video, ar naudingas, ar ne. Tad būtinai duokit man žinoti. Ačiū. Dabar reikia rūžavų kremuku aptepti likusį tortuką, kad nebūtų baltas. Kremukas, kai įsimaišo, su juo būna žymiai paprasčiau ir maloniau dirbti. Ar reikia išlyginti mentelę. Truputėlį, jeigu matot, kad tortukas nesilygina, galit dešinė ranka arba ta ranka, kurią laikot mentelę, ją truputėlį paspausti prie torto, bet nesmarkiai. Švelniai, tiesiog jūs turite jausti, kiek reikia spaudimo, kad tortukas pradėtų tolygiai išsilyginti. Ir viskas, tortukas išsilygino. Labai stengtis man, kad jisai būtų pilnumoje padengtas nereikia, nes tai toksai smagus havajietiškas tortukas, kur gali būti netgi kažkiek baltos spalvos. Jeigu man kur nors išlystų, tikrai nepakenktų. Man net toks jausmas, kad čia norėtųsi kokio kaip ir netikro smėliuko pabarstyti. Rudo cukraus. Yra įvairiausių pabarstukų, kurie tikrai gali pagelbėti, kai reikia. Ir jeigu matysiu, kad kažkur kažko trūksta, aš būtinai kur nors įtirpsiu ir pabarstukus. Dabar pirmiausia nusivalysiu padėkliuką ir pačiam tortuko viduryje iškart man reikėtų įsistatyti štai tokį toperiuką. Ir dabar tai lieka pridėti įvairių gėlyčių ir lapelių, kad tortukas kažkiek užsipildytų. Ir dabar čia, žinokit, jau tik fantazijos reikalas. Kaip mes uždėsim, ką uždėsim, kiek gėlyčių pridėsim.
Toks išeina žydintis tortukas, aš vis atsitraukiu, pasižiūriu ir dabar reikia pasipuošti ir aplink tortuką, ne tik, kad būtų viršui daug įvairiausių gėlyčių. Padarysiu iš cukrinės masės ir štai tokių silikoninių formelių pagalba. Brangus mano žiūrovai, tokių formelių galima įsigyti ir Lietuvoje. Aš kad dariau mokymus, man liko ir turiu pasidėjus Lietuvoje, jeigu jums reikia tokių formelių, su jomis labai patogu dirbti, irgi galite parašyti man, nes gal kokios dar 5 formelės, tokios tikrai yra. Tėvelis yra indas, jei neklystu, ir mergaitės vardo labai gaila, bet aš neištariu. Neįsivaizduoju, nebent būčiau išgirdus, kaip tarė tėvelis, kaip vadina dukrytė, gal būtų lengviau. Labai patogu, žinokit, dirbsiu, jeigu limpa cukrinė masė prie formelės, tai tiesiog reikia pabarstyti ar cukraus pudrą, ar krakmolų ir nebelimpa. Labai patogu, žinokit, raidytės nėra irgi mažos. PH, O, perteklinu pjaunu, O, E. Labai patogu ir greitai, nieko nereikia kočioti, viską sudėjom ir turim vardą. Ir dabar reikės uždėti ant tortuko raidytes. Svarbiausia nesuklysti dedant. Galima labai lygiai nedėti. Galima padaryti vieną raidelę aukščiau, kitą žemiau. Bus daugiau toksai žaismingesnis tortukas. Na, tai yra tokios pagrindinės dekoracijos, apie kurias dabar suksis visos kitos dekoracijos. Reikia uždėti žalius lapelius. Ir dar lieka man daug gėlyčių, tiesiog galiu drąsiai padėlioti visur gėlytes. Štai taip. Tai tikrai, žinokit, tai vienas iš tokių nesudėtingų puošybos būdų, kur, manau, tikrai gali susitvarkyti net pradedantysis kepėjas. Norėtųsi dar čia ir uždėti gėlyčių, ne tik, kad jos visos būtų tokios pastatytos. Manau, žinokit, ir nieko daugiau nekrausiu, nebent dar va čia kraštukus galima truputėlį va štai taip pabarstukų pagalba pagražinti. Smėliuko nedarau, smėliukas bus iš pabarstukų. Ir viskas, mano brangūs žiūrovai, tai sakau, vienas iš pačių greičiausių puošybos būdų ir pačių paprasčiausias. Brangus mano žiūrovai, štai ir video pamokėlė atėjo į pabaigą ir mes kartu ne tik įsilyginame tortuką, pasidarėme toperiukus, susipažinome, kaip juos pasidaryti, užsidėti, bet dar greitai nesudėtingai pasipuošėme šį tortuką. Tai yra tikrai nesudėtingas darbas ir tikrai, kurie galvojate pradžioje, kad čia yra kažkokia nesąmonė ir aš nepadarysiu arba per sudėtinga, aš tikiuosi, kad jūs pakeitėte savo nuomonę ir dabar drąsiai galėsite puošti savo tortukus štai tokiamis dekoracijomis, kurios nebūtinai turi būti valgomas. Ačiū mano brangūs žiūrovai, kad buvote kartu ir iki greito, iki kitų video pamokėlių. Ate!